Sveiki visi, su jumis esu aš, Arminas, ir šiandieną šiek tiek kitaip pradėsime video. Visų pirma, visiems labai norėčiau padėkoti už visus komentarus, laikus ir prenumeratas praeituose mano video. Jūsų dėkau, turim 13 subscriberių, kas mano galva yra žiauriai didelis skaičius. Labai ačiū visiems dar kartą. Na, antras dalykas, kurį norėčiau dar pasakyti, tai dėl Rocket League. Dėl techninių sklandumų kažkur savaitę, dvi savaitės nekursiu šio žaidimo video, tai atsiprašau dėl to, bet tuo metu pradėsiu kurti naują seriją NBA 2K20, My Career, ir dabar fone matot, aš kuriuosi savo žaidėją, kuriuosi centrą, norėjau centro, kuris galėtų gintis ir užbaigti atakas, tai pasirinkau finishing ir defending pagrindinius pagrindinės pečarto skiltis. Kaip matot, keliuosi svarbiausi reboundai, blokai, ir kad finishingas visas pilnas, kad gautume kuo daugiau badžių. Taip pat turime dar badžių likutį, tai yra taškų likutį, ir panaudosiu jį, kad gautume kuo daugiau badžių iš to. Iš tikrųjų noriu dar mokėti atmest kamuolį, kad atsikovojęs ant greitos atakos, manau rek centre tai labai būtų į naudą. Ir body type'as nesvarbu, ūgis 7. Tada svorį biškį padidinu, kad gautumėm daugiau interior defense, bet kad negautumėm daugiau didelio minuso. Rankų ilgį tai padarome didžiausią. Ir takeoverį, manau, pasirinksiu gynybinį dėl blokų, norėčiau kuo daugiau blokų uždėti. Dar matot, žaidėjas mūsų gavosi Pain Beast. Ačiū, kad žiūrėjot. Kitame epizode pratęsiu šią seriją ir iki kito karto. Iki.